Čia perbridau per kanalą į kitą pusę, jau į mišką. Čia tokia sengirė. Labai čia senas jau miškas. Čia net nejauku. Nejauku vaikščioti. Vienam. Štai matau kokius urvus. Kad čia neužtikus kokių usūrinių šunų, ar tai vilkų. Štai žiūrėkit, kaip čia išknaisiota. Nes šitas kampas miško, jis toks labai jau nelankomas. Čia gali slėptis įvairūs gyventojai ir draugiški, ir nedraugiški. Čia sugrįšiu prie tokių medžių, mačiau ten labai tokios olos įdomios. Tame medyje drevė, štai tokia drevė. Čia gal ir pelėdos gyvena, gali gyventi. Panašu, kad čia kažkas gyvena, netrukdysim. Štai tokiu metu galima sutikti miške žalčialunkių žiedelių. Labai gražus, labai gražiai žydi. Tokie krūmeliai, bet jie yra nuodingi. Atsodyboje galima tiesiog pasisodinti, tu aišku jų nevalgysi. Nebent katinai apkramtys, nusinuodys. Labai gražu, pavasario ne tik žibuoklė žydė, bet štai ir žalčialunkis labai gražiai žydė. Čia ulba paukštužėliai, gražiai miške. Galima įrašyti tiesiog miške paukščių garsą ir bus relaksas. Štai 100-metis ąžuolas, didžiulis. Labai įdomu. Čia šitą miške. Štai pereita žvėrių įsėjimus, žvėrių takas. Truputį paeisim toliau. Aš vis kalbu daugiskaita, nes aš jūs kartu veduosiu, tai mes visi kartu einam. Tai dėl to visada sakau mes. Ne aš vienas vaikštau, bet aš vaikštau su jumis. Štai pas jį labai jau seniai buvau. Šitam kampe miškų. Čia galima filmuoti tokius siaubo filmus. Nors paukštukai gražiai gieda, bet aplinka tokia nelabai atrodo jauki. Šuniukų nepasiėmiau šį kartą, nes žinojau, kur einu, kad jis nesivaikytų gyvūnų, nes jis vaikosi. Tuo labiau pavasaris ir gali jau būti, kaip sakyti, gyvūnų lizdų. Tai kad šuo
nepridarytų bėdos. Kokios 100-metės eglės. Ir čia labai viskas sena. Štai kokie pasakiški radiniai. Čia tikriausiai tuose drevėse tikrai gyvena apuokai ir pelėdos. Arba šikšnosparniai glaudžiasi. Visiems reikia namelių. Visi turi turėti savo jaukius, šiltus namelius. Į gilumą šį kartą neisiu. Į gilumą geriau eiti, kaip dar yra sniego, tai būna šviesiau, jaukiau. Ne tiek, kad bijau, bet paprasčiausias atsargumas, nes vilkų visur yra, nepaslaptis. Ir geriau pasisaugoti. Kas čia darosi čia? Vėtra didžiuliai. Pralėkus vėtra švėtra ir viską išvertus palaukį. Čia praeiti pasibrauti į palaukį. Užtenka man tų tankumynų. Noriu šviesos. Noriu šviesos. Kaip samanukės. Čia labai gražu. Ir gražu ir įdomu. Kągi, eisim toliau pakraščiu. Štai ir visur civilizacijos liekanos. Tai įdomu, kiek tas butelis dabar čia trūnis, kiek laiko jam reikia suirti, milijonų metų. Ir žmonės, kur būna, visur teršia, nešasi. Tai jiem atsigert reikia, tai pavalgyti išėję į gamtą. Tai vieną dieną galite išėję ir pabūt negyrė ir nevalgė. Per vieną dieną nenumirsit. Nei iš bado, nei iš troškulio. Antytis pabaidžiau. Kriksi. O čia įdomus koks akmuo. Rinčiuotas. Jis ko gero nemažas. Bet sodyboje įdomu tokie akmenys visokių rinčiuoti. Čia paženklinti medžiai. Čia gal jau juos skirs. Čia vaikščioja miškininkai. Ne tik aš, bet ir... O, įsivaizduot. Agrastų krūmas. Skau čia gyveno žmonės pamiškė ir va kaip į mišką išmesdavo kažkokius liekanas sodo. Tvarkydavus ir miške agrastų krūmas.
Čia kažkokių pukučių. Kailiukų. O dar civilizacijos liekanos, guminiai botai, senoviški, su trūnyje. Ant jų būna užrašyta data, bet jau ten nudilė su ir butelių vėl. Batai visokie išmesti aptrūnyje. Tai byloja apie žmonių civilizaciją. Štai va taip čia įdomu. Čia labai sena vietovė. Mes vadydavom žmonės tokia vietovė Balaitė, nes kadangi tokie alksnynai ir jie būdavo pasemti, kaip sakyti, vandeniu Bala, tai ir vadydavo Balaitė. Štai visokie buteliai. Jeigu būtų sveikas koks senovinis buteliukas, taigi net ir paimčiau, galima nunešti tiem, kas prekiauja tokiais sendaikčiais, dovanų. Čia tai jau bebrynas jaučiu. Gyvena bebrai. Ir va, norint viską pamatyti, tokius visokius, tai reikia eiti, pakol nesužėlė medžiai, pakol medžiai be lapų, tai viską matai. Nes priešingo atveju jau tu nieko paskui nematysi. Čia labai paslaptinga, kaip apžėlė apsamanoja tie visi. Tai iš viso kaip, čia reikia nuotrauką padaryti.